Nu tai ką, sveikut, sveikutėliai, brangus Inkilo žiūrovai. Beveik 6 ryta yra, 5:05. Čionais. Reik važiuoti. Užsirašau, kada pradedu. Kiek atstovėjau. Kad maža kas koks nors tachografs grybą pjaut pradės. Tai bent jau žinosiu. Gavau vakar pakrovimą. Vakare atsintė, tai toks nieka platna čia bus. Netoli važiuoti čia iki Grenos ir viskas. Pasikrausiu šitą D-Smithą. Pakuotės kardons bus. Va, tai nieka platna čia nebus. Yra kaip yra. Su kroviniais labai silpnai. Paskutiniu metu vasaris irgi skis buvo. Vairuotojas gal 9 tik pravažiavo. Bet ne dėl vairuotojo kalties, kad rypso, dėl to, kad šiaip nebuvo kam. Nebuvo ką vežti labai daug. Nuo penktadienį jau pastovėdavom. Nuo pietų penktadienį iki pirmadienio. Tai taip yra. Gal pavasarį atsigaus šiaip iški. Reikaliukai. Galim važiuoti. Nu va, atvažiavau pakrovimą. Nuėjau pakalbėti, bet dar anksti yra. Kažkokia mergičkė išlindo, sako dar anksti, sako 8 kokia. Dabar čia yra po 7, gal kokia 20. Sako, da palauk, da nieks nedirba. Bet viskas atidaryta, atlapota, viskas normaliai. Atvažiuoju, stovi. Nu, man čia porą palečių reikia įsimesti. Ir važiuot toliau. Tai galim kol kas pačilinti. Nu ką, brangiai, greitai čia įmetė porą palečių man. Važiuojam toliau. Toliau čia netoli. Biškį atgal grįžinėti link Fredericijos. Pasikrausim. Čia išsukti, seksis man. Biški taip ankštokai. Kavartų neišverti. 200 metrų sukite kairin, tada sukite dešinin. Bet atrodo praein. Saulė dar visai nepadėt. Važiuojam, pasikrausim. Bet panašu, Fredericija rašė, kad liktais tik apie 12 bus krovinys paraštas. Ten vieną palečikę. Pusiai dviejų į keltą iš Grenos turbūt nespėsiu, tai bus naktį, tai... Sukite kairin, tada sukite dešinin. Tai nelabai čia gerai, nes... Po 200 metrų... Nes atplauks kelt tik tais kokią... Šeštą, septintą. Nu ir vėlokai išsikrausite turbūt jau rytoj ir vėl pasikrauti nespėsiu. Gali tai būti. Žodžiu, vairuotoja svajonė tokie darbai. Bet ne šefa. Sukite dešinien. Tai yra kaip yra. Rinkitės antrąjį posūkį dešinien. Judam. Langs murzins kažkoks. Turiu kažkokį tai tipo nanoteką nusipirkęs. Jau pusę metų vežiuojos mašinai. Tai nežinau. Galim būtų pabandyti panaudoti. Kitoks negu turklio aksą kažkoks tai. Sukite dešinien. Gal geresnis? Brangiau ir kainuoja ten gal 10 eurų. Išmėginga. Važiuojam. Nu, atvariau dar vieną pakrovimą. Čia stumiu prie rampos.
Čia dabar, kur pasikrovau porą palečių, tai man bus pirms iškrovimus, tai paprašiau, kad ištrauktų tas dvi paletas ir, žodžiu, sukeistų. Nes kitaip... Geriau per duris iškrovinėti, negu per šoną. Nes ten bus mano pirmas iškrovimas, tai... Čia su gaudyklė, rampa, tai reikia atsargiai, pas mane dar galia lifts yra, tai reikia neatsitrenkti, bet suvaryti liftą. Stop, tai go, apsispręs. Einu, pažiūrėsiu, kaip atrodo. Nu, pažiūrim, čia gal reik paspausti kažką, kad užsirakintų. Na, dead rampa. Viskas kaip ir normaliai. Is it okay? Yes, okay. Okay. Nieko čia man spausti nereikia. Einu į vidų, pakalbėsiu. Pažiūrėsim, kaip ten juda. Nuo pakrovimo, ten nu, dvi pakrovimo vietos, viena prie kitos, du fabrikai. Tai va, sustojau pasidaryti rameną. Šiaip tai turiu piktumą ant visokių hipių. Sugadina bomžpakis, pradėjo vadinti čia visokiais ramenais. Tai pabranga bomžpakiai. Seniau skaitęs varguolių mais, dabar jau kaina kai jautenas beveik. Steikiu, kai jaučiau panašiai kainuoja. Jo, taip jeigu pajamus eurus 20, už čia yra 8-5 gramai, pažiūrėjau, vienas bomžpakis, tai eurą 20 kainuoja. Nu tai grubiai kilograms 10 eurų. Tai man atrodo, burgeriam kotlečiukai panašiai gaunas. 4 kotlečiukai ten kur būn, šiukis 5 eurus ar 6, kur pirkdavo. Tai va, jautenas kaina, bomžpakiai. Tai dabar ramenu vadini, tai iš karto kita kaina. Va, porą valandų reikia palaukti. Gal ne porą, gal daugiau dar negi. Iki 12, sakė. Va. Tai galim biškį pavalgyti bus. Sušilti. Kažkaip žvarbu laukia, taip atrodo ne šalta, bet žvarbu. Vėjas šaltas toks. Vėjuota. Kągi, privažinėjo po sunkvežimiam į D. Smithą. Tiesiai rodo. Bet navigacija rodo suk čia. Sukite kairėn. Rodą, kur važiuot sunkvežimiam. Žodžiu, privažinėjo paskutinį pakrovimą. Važiuokite maršrutu. Didžioji dalis krovinė čia bus. Prieš tai ten vieną palečikę įmetę lengvą. Viską. O ženklai sudėti, kad dviračiukai važinėjęs, kad nenuskinti. Traškučiai. Dabar galvoju, ar aš esu čia buvęs ar nes. Gal ir nes. O, reikės pasikrauti.
Dar tas pirmas dvi paletės, kur pasikrovau, reikės gale laikyti, nes pirms iškrovimas mano bus, kad nereiktų šoną atsidarinėti. Per galinės duris iškrausi ir viskas. Ir ledelis. O ženklas yra, kur važiuoti. Sukite kairin. Ruloniukai. O kur ne ruloniukai, man ne rulonai. Nusukam viskas į dešinę. Reik pažiūrėti ženklus. Kur čia važiuoti? Pasižiūrėjau Google, liktai šia į kairę reikėjo sukti. Kažkur gal čia bus. Prie rampų. Nesu čia buvęs tikrai. Kažkaip neatgaminu. Po 200 metrų sukite dešinien, tada iškart sukite dešinien. Lager kontor. Reiks eiti su vyrais pakalbėti. Atsisukti. Geriau gal ant žvyrą sukti, kad priekabą suktus. O kažkur pašnekėti reikės. Ar kita vieta? Šitų sandėlių nemažai. Važiuojam kitur. O, prie traktoriuką sustosim. Einu vėl klausti. Važiuojam čia pakrovime. Reiks susikrauti atgal, čia biškį pagal iškrovimų susidėjau. Vieną paletę nuėmiau. Čia va tava, kur viena buvo paletė. Reik dabar čia susikrauti viską, kas liko. O dar uždės kažką. Su ilgu biškį nepripratęs dirbti.
Va taip, va po biškiuką ar atsargiai. Svarbu yra su nesulaužyti su kariuku, paliečiu. Čia geras kariuks su vienu ratuku. Tai sunkiau sulaužyti. Mašinoje pasikrovau, persėdėjau biškį paletęs, viską pats turėjau padaryti. Dabar man tas kurbačkos ten yra pirmoje vietoje išsikrausiu per galą, tai patogu. Nes jeigu būčiau palikęs jas prieki, tai po to nu, patys suprantas, kad nelabai. Galim per šoną traukti, bet sunku bus išlupti. Va, tai geriau taip pasidaryti. Pumpuojam orą dabar. Nemėgstu, kai sandėlė darbuotojai aplinkui, kai filmuoju, biškiai nejauko. Bet nieko nebambėjo, nieko nesakė. Aš taip veidų stengiuos nefilmuoti. Kai kur tai labai bjaurus būna. Va, užsipumpuojam orą, nuvažiuojam nuo rampas. O, 10 atmosferų yra, galim čia. Da, palaukiam biškiai. Gerai, 9 su kapeikum. Tie tai nesismulkint, kur priekabas tampa. Ant gazą visą laiką. Išstojau biškį. Sudedam pirštinės. Čia buvo paprašę priekabą nuleisti biškį. Rampa žemesnė. Mėginiam pritaikytą turbūt biškį. Va tokiom žemesnėm priekabom. Vai, galim uryti keltą. Čia turiu gerą liftą, kur susilanksta po apačią. Gaila, negaliu naudoti. Visio, važiuojam į keltą. Čia patikrinam viskas normaliai. Aš visą laiką šiaip dar apeidamus pasižiūriu, ar kas nenukritė. Kai eini duris atsidaryti, išsidaryti. Apžiūriu ratus ar nenuleisti. Nėra taip, kad tiesiog einu ir viskas. Visą laiką pažiūriu į ašis, ar kažkas tai... Ar viskas vietoj, ar nieko nėra neįprasta. Na, prie kelto. Šiandien vėl vėjuota čia prie jūros. Tai turbūt gerai garsas, ne, nieko čia nėra šiukšlių jokių. Ten va tiesiai, kur duris matot, ten galime dušanai, tualetas yra. Šiaip viskas čia gerai čia. Atvažiuoju steną lainą čia. Gali stovėti. Dabar stovėsiu iki vidurnakčio. Pirmą nakties atrodo kels. Va, niekur skubėti nereik, ramiai savo einu. Čia tik nusimsiu kamerą, aišku. Kad nesikeiktų ant manęs. Pasimsiu bilietus ir viskas. Nu ką, pasiėmiau bilietus, viską. Viskas gerai. Pasakė į antrą juostą, darbą kavus davė. Termosiuks yra, arba tinuks toksai. Jūs pasiekite savo kelionės tikslą. Viskas kaip ir gerai. Prisiduosim į keltą čia, tai primečiau, kad man čia ir 9 gausias dar iki keltą. Tai viskas super. 0035 keltas. Dabar 15.39. Ai, nu tai taip, ant ribos 9 gausias. Be kelių minučių. Svarbu kavos neišpilti. Va. Ledelis. Išsidarom šalį ir einam palizauti.
Šiandien vėl direktoriška diena tokia, nepersidirbi. Po 200 km važiuoja į dieną. Viską. Išjungiam šviesas. Viskas. Kavos pagersiu. O, kai juršiant. Čia frėjų daug. Tai va. Einu ilsėtis. Privargau jau. Nu tai ką, gerutėliai mano žiūrovai, einu aš biškį į masę pasnausti, jūs pažiūrėkit, ką šiandien pafilmavau nuosi nedaug, tai tiek, ką, ačiū, kad žiūrėjot ir sutiksim rytoj, nepamirškit užeiti į inkilą šopą irgi, ir šiaip, laikų nepamirškit statyti, šėrint video, viską, neužmikim man laurų, ai, ir dar, ką norėjau pasakyti, kas siunčiat nuotraukas, jau gavau pirmų nuotraukų gražių, tai visą laik parašykit, į subjektą parašykit, kad kalendoriui, kad po to atsifiltruot galėčiau visas nuotraukas. Ir reik būtinai, kad vieta, vietovė kokia būtų parašyta, kur nufotkinta ir kad būtų data, kada fotkinta. Nu bent jau mėno ir metai. Tai kalendoriui prie nuotraukas galim bus užrašyti, kad tokia ir tokia vietovė. Tokia ir tokia datacija, va. Super bus. Va, tai bus fains visų mūsų kalendorius. Ir jūsų sukurtų, ir man, nu ir aš savo daug trukų visko pridarysim. Tai va, tai ką, iki rytojus.